kylantis iš rytų. Štai taip tiesiogiai verstųsi markės, kurią šiandien išbandome pavadinimas. Nu, ta markė, aišku, iš tolimųjų rytų atkeliavusi Kia. Ir tai yra bene labiausiai per paskutinius 30 metų pasikeitęs gamintojas. Jeigu atsimintume, kokie Kia automobiliai mūsų gatvėse važinėjo prieš 30 metų, ko gero juos net pažiūrėti nenorėtumėte. Nu, dabar, prabėgus tiem 30 metų, tokie modeliai kaip mūsų šiandien išbandoma SID yra vienas iš pagrindinių Volkswagen Golf konkurentų. Na, o SID, kurį išbandome šiandien, yra pagamintas 2019 metais po kapotu 1,4 litro darbinio turio benzinukas su 140 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, o į aplinką išmetamos CO2 lygus 143 gramam vienam kilometrui. Tai yra trečioji ir kol kas paskutinė šio modelio karta. Pirmoji pasirodė dar 2006 metais ir buvo gaminama 6 metus iki 2012. Tada pasirodė antroji karta, kuri buvo gaminama dar 6 metus iki 2018. O 18 metais pasirodė štai ši karta, tokia, kokią matote šiandien. Ir jei iki šiol galima įsigyti naują, tiesa, tik truputėlį atnaujinta 2021. Na, Euro NCAP saugumo testuose būtent trečios kartos SID gavo ne 5, o 4 saugumo žvaigždutės iš 5. Prasčiausiai šis automobilis pasirodė pėsčiųjų saugumo testuose. Nuo skirtingų variklių štai toks modelis turi 10, pats silpniausias 1 litro su 100 arklio galių. Tai yra benzinas. Galingiausias taip pat benzinas tik jau 1.6 su 204 arklio galių. Bet tokį modelį taip pat būtų galima rasti su plug-in arba mild hybrid sistemomis. Na, autoplius.lt portale šiuo metu taip pat galima rasti keletą tokių modelių, kadangi jis paklausus šis automobilis, jų nėra labai daug, bet galima rasti keletą skirtingų komplektacijų ir keletą skirtingų variklių. Na, o su trečiaja šio modelio karta taip pat pasikeitė ir pavadinimas. Iki šiol jis buvo štai toks, o dabar yra štai toks. Na, su trečiaja karta gerokai pasikeitė SID kėbulas ir man jis labai patinka, panašu, kad dizaineriai kurdami padirbėjo iš peties. Turime štai tokius pasikeitusius nuo antros kartos žibintus su įdomiais ledais, 4 taškeliai štai čia. Turim daug kampų turinčias vidurinės groteles su šiek tiek chromo ir turim stačiakampio formos rūko žibintus. Universalo kėbulo turinčio SID ilgis 4,60 m, aukštis nuo žemės vos 14,5 cm, tai kur važiuoja, tektų rinktis pakankamai atsakingai. O kažkokių išskirtinių ar išraiškingų detalių čia nėra, turim stogo bagažinės laikiklius, tamsintus langus ir šiek tiek chromo aplink juos. Nuo gale turime nemažą spoilerį su integruotu stop žibintu per vidurį, taip pat nuo antros kartos kardinaliai pasikeitusi žibintus, parkavimo jutiklius, funkcijos neatliekančias apdailas šonuose ir kablį, kurio pagalba automobilis gali tempti iki 1000 kg. Interjeras automobilyje gan paprastas ir prabanga tikrai nekvepia. Čia turime keletą tokių, sakykim, detalių, kaip pavyzdžiui toks išlinkimas ant centrinės konsolės. Turim keletą sidabrinės spalvos apdailų, turim juodos blizgios spalvos apdailą, kuri jau yra susibraižius per 180 tūkstančių kilometrų. Taip pat yra keletas persiūmų ant sėdynių ir centrinės konsolės, kurios lyg ir turėtų kurti kažkokį tai stilių, bet nenustepkite atsisėdę. Čia yra, kaip ir sakiau, paprastas ekonominės klasės interjeras. Bet, aišku, mes privalom pasižiūrėti ir į medžiagų kokybę. Na, čia ant durų pakankamai kieta viršui, bet šiek tiek minkščiau apačioje, kur dėdu alkūnė. Štai čia, kur dėdu alkūnė, yra minkšta, bet kiekvieną kartą važiuojant dobėtų keliu, čia traškės, nes turbūt laikys savo alkūnį. Kita vertus, šitoje vietoje situacija gerokai geresnė. Kalbant apie sėdynės, tai man jos patinka, jos nėra ypatingai minkštos, bet tikrai nėra labai ir kietos, ko gero ilgo kelionį nugaros skaudėti neturėtų pradėti. Vietos jose daug, jos šiek tiek prilaiko iš šonų ir manau, kad čia galėčiau patogiai sėdėti tiek aš, tiek truputėlį stambesnis žmogus. Įkilnasi viršų, leidžiasi žemyn, arti prisitraukia ir žinoma, labai toli atsistumą. Ko gero 2 metrų ūgio žmogus čia galėtų sėdėti patogiai, dar didesnis, na, jau turbūt turėtų ir automobilį, ir batus, ir rūbus pirkti specializuotai parduotuvį. Bet kas liečia sėdynės, tai situacija yra tikrai gera ir šitoje vietoje dedu plius automobiliui.
Multimedija mūsų išbandomam automobilį yra truputėlį didesnė nei ta, kurią gautumėt bazinę modelį, tai jau yra pliusas. Iš esmės man gal truputėlį nepatinka vizualizacijos, bet čia turbūt skonio reikalas, bet pati multimedija yra iš tikrųjų greita. Čia yra Bluetooth sąsaja, nustatymai, navigacija, kurios turbūt nenaudosit, nes čia yra ir Apple CarPlay bei Android Auto sistemos, kurios dėja, bet veikia su laidu, bet kokiu atveju veikia. Na, o apačioje dar turim ir keletą greitųjų mygtukų, kurie mus perkels į vieną ar kitą meniu, kurių mums reikia. Iš esmės, multimedijai taip pat dedu pliusą ir ko gero ir pats su ja galėčiau gyventi be didelių nervų. Mūsų išbandomas automobilis dar turi ir galinio vaizdo kamerą, kurią šiuo metu ir apžiūrėkim. Tai kokybė nelabai gera, kampas irgi nelabai platus, pagrindinis pliusas, kurį matau šitoje kameroje, tai kad sukiojant vairą truputėlį sukasi ir juosta, tai to pasiekoje mes matysim maždaug kokiu kampu mes atsistumsim atbulom. Tai gali padėti nepatyrusiam vairuotojui. Bet šiaip tai neįspūdinga kamera. Įprastoje vietoje po multimediją turim ir dviejų zonų klimato kontrolę, valdomo fiziniais mygtukais, čia nesiplėsiu, tik pasakysiu, kad prabangesnės komplektacijos, tokios kaip ši, kuri vadinasi Dynamic Plus Line, dar turės ir priekinių sėdynių bei vairo šildymą, kas yra labai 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 gerai lietuviškomis žiemomis. Vairuotojo rodmenys visiškai įprasti apynaujam ekonominės klasės automobiliui, jie yra analoginiai, spidometras, tachometras, vidury dar turim ir borto kompiuterį. Viskas valdoma multifunkcinio vairo pagalba, pats vairas apsiūtas oda, malonus lietimui, man asmeniškai jis dar ir gražus, ir tiesa šitoj vietoj noriu stabtelti ir pasakyti porą komplimentų Kia automobiliui. Visų pirma, beveik visos apynaujas Kijos turi tokį patį multifunkcinį valdymą, jis yra greit perprantamas ir labai patogus. Antras komplimentas, kurį jau kažkada turbūt esu sakęs, tai labai gražus apšvietimas salone, kuris yra kombinuotas baltos ir raudonos spalvos. Tiesiog kuria jaukumą. Na ir tokie trečios kartos Kia Ceed automobiliai turi dvi labai patogias funkcijas, tai yra juostų palaikymą ir adaptyvų autopilotą. Jos labai praverčia važiuojant automagistrale, kuomet mes nusistatom juostų palaikymą, automobilis pats laikosi mūsų norimoje juostoje, o jeigu privažiuojam kitą automobilį esantį priekyje, kuris važiuoja mažesniu greičiu, adaptyvus autopilotas pats pristabdo mūsų vairuojamą transporto priemonę ir palaiko priekyje važiuojančio greitį. Saugu? Na, o dabar dėtuvės. Tai durise turim po nedidelę dėtuvėlę ir tokią gan didelę vietą įstatyti butelį, tada kairiai pusėje padariau amžiną klaidą, čia nėra dėtuvėlės. Toliau, per vidurį turim labai didelę dėtuvę, kur puikiai telpa mano telefonas. Štai čia apačioje turim 12 voltų jungtį, 2 USB jungtis, AUX jungtį ir čia taip pat turim dėtuvėlę, kur telpa mano telefonas, bet labai sunkiai įsitraukia ir ko gero dabar man pavyko tą padaryti, bet labai sudėtingai. Toliau, turim du atsidarančius puodelių laikiklius, kas man patinka, jie užsidaro, jeigu jų nereikia. Taip pat vienas iš jų yra didesnis, kitas mažesnis, priklausomai nuo jūsų puodelio. Maža dėtuvėlė štai čia, ganėtinai gilus porankis, štai tokia gylio, vieta pasidėti akiniams. Ir dėtuvėlė štai čia, kuri yra iš tikrųjų labai didelė. Galia kaip visuomet sėdžiu už paties savęs taip kaip vairuoju. Tai turint omeny automobilio segmentą, situacija iš tikrųjų yra ganėtinai gera. Mano keliai kartais prisiliečia prie sėdynės, bet jie tikrai į ją nesiremia. Mano pėdom vietos daug, nepaisant to, kad priekinė sėdynė nuleista į pačią žemiausią poziciją, mano pėdos vis dar šiek tiek pajatelpa. Transmisijos tunelis mažiukas, turim porą kišenėlių už kiekvienos sėdynės. Porankis su dviem puodelių laikikliais ir gaila, kad čia neturim jokios skylutės, tai mūsų šakė netilps, kai važiuosim pas močiutę. Man patinka į Sofix sėdynių tvirtinimas, čia tiesiog įsikiša kėdutį ir šitų dantelių mes niekaip nepamesim, nes jie čia ir lieka. O langas atsidaro beveik iki pat apačios, bet dėl šitiek tai aš jau tikrai negaliu pykti. Nu, dabar bagažinė. Pirmiausia skaičiai. Hatchbacko kėbulė, bagažinė 395 litrai, universalo kėbulė 600 litrų ir tai yra visiškai tas pats, kas ir pas pagrindinius konkurentus. Golf 605 litrai, Hyundai i30 602 litrai, žodžiu, viskas labai panašu. Bet šita bagažinė yra labai labai praktiška. Turim dvigubą dugną štai čia, štai čia. Ir netgi pačioj pabaigoje štai čia. Dar turim vieną dėtuvėlę vienoj pusėj, kitą dėtuvėlę kitoj pusėj. Vienas, du, trys kabliukai pirkinių krepšeliam, 12 voltų jungtis, tvirtinimui sunkiam kroviniui praktiškai neturiu kur kabinėtis. Aišku, gaila, kad sėdynės atsilenkė neautomatiškai rankenėlę, bet kai jos nusilenkė, dugnas tampa visiškai lygus, tai čia ir įkrauti, ir ištraukti krovinį galima, ir netgi pasnausti. Na, o pagrindinių šio automobilio problemų jums šiandien
dar nesakysim, mat jo gamyba prasidėjo tik tai 2018 metais, o Kia tokiam automobiliui suteikė 7 metų arba 150 tūkstančių kilometrų garantiją. Vadinasi, pagrindinės problemos paaiškės per ateinančius keletą metų. Komforto lygis, nepaisant to, kad kėbulas yra universalo, turint omeny, kad iš esmės važiuoja su hatchbacku, yra gan neblogas, nes pervažiuojant per kalniuką ar per gilesnę duobę, smūgis kėbului tikrai neina, ko pasiekoju smūgio negaunu ir aš, o galiniai keleiviai nėra mėtomi į viršų, tai jau yra neblogas pasiekimas šiai dienai, turint kai kurios konkurentus omeny. Ir įvertinant sėdynės ir važiuoklės komforto, beveik neabejoju, kad ilgoj kelioniai su to automobiliu aš tikrai nepervarčiau. Kas liečia valdymo savybės, tai vairas sukiosi labai lengvai, stabdžiai yra labai jautrus ir beveik neabejoju, kad netikėtai atsiradus kažkokiai tai kliūčiai aš spėčiau sustoti, bet kas liečia būtent patį valdymą ir važiuoklės standumą, negaliu automobilio vadinti nei sportišku, nei kažkokiu smagiu ir kai kurie konkurentai, kaip kad pavyzdžiui Volkswagen Golfas, iš tikrųjų valdosi šiek tiek geriau. Bet ko gero paprastas vairuotojas, kuris perka automobilį ne sportiškam važiavimui, o nuvažiuoti iš taško A į tašką B, ko gero didelio skirtumo nepajaus ir šitoj vietoj problemos tikrai netras. Pavarų dėžė, su kuria šiuo metu važiuojam, tai yra 7 pavarų, automatinė, pavaras bent jau važiuojant ramiai jungia labai švelniai, vienintelis momentas, kuris man užgliūna, tai yra starto momentas, tai net su benzininiu varikliu jaučiamas toks, na, nedidelis atsilikimas. Bet vėlgi čia mano turbūt patyrimas ir išbandyti daug automobilių lemia tai, kad aš pakankamai jautriai tą reaguoju, paprastam vartotojui vėlgi gali būti, kad tai neužklius. Iš viso su tokiu modeliu eina 3 pavarų dėžės, 6 bei 7 pavarų automatinės ir 6 pavarų mechaninės. Kalbant apie sąnaudas, tai štai toks 1,4 litro darbinio tūrio benzinukas ims apie 7,5 gal 8 litrus 100 km. Ir manau, kad jeigu nemažai važiuojat tiek užmiestyje, tiek mieste, tai ko gero yra vienas iš optimaliausių variantų, kokį galėtumėt pasirinkti su štai tokiu automobiliu. Aišku, kaip visada sakau, jeigu daug kilometrų važiuojat užmiestį, vis dar apsimoka rinktis dyzelį. Kas liečia garso izoliaciją, tai čia tikrai nėra pats stiliausias hatchbackas rinkoje, dabar važiuojam beveik 70 ir girdžiu tiek padangas, girdžiu tiek, na, tokį vandenį ant asfalto susiliečianti su kitų automobilių padangom, tiek vėja švilpaujanti, tai čia viena iš tų vietų, su kuriomis teks susitaikyti nusipirkus tokį automobilį. Na, o kas liečia matomumą, tai priekį situacija iš tikrųjų labai gera, langai dideli, veidrodėliai nėra per maži, gal truputėlį vidurinį veidrodį aukštyn ir pakelčiau, bet tai nėra didelė problema. Galinis langas pakankamai siauras, jis uždengia šiek tiek matymo lauko tiek viršui, tiek apačioj, o blogiausia vieta tai yra galiniai labai labai stori statramšiai, tai jeigu reiktų išvažiuoti į eismą ir norėtumėt pamatyti, kas vyksta už jūsų, tai ko gero reiktų stipriai pasidairyti. Ar verta pirkti trečios kartos Kia Ceed? Žinot, taip darau labai retai, bet šį kartą padarysiu. Taip, verta. Automobilis, na, nėra tobulas, yra geriau valdomų hatchbackų rinkui, bet jis praktiškas, gerai atrodo, komfortiškai važiuoja ir mūsų rinkui turi iš tikrųjų labai gerą kainą. Tai jeigu jam patiko, išsibandykit, pasitikrinkit servisą ir pirkit. Tačiau, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitos savaitės.